Laidoje Mūšio laukas matysite. Ukrainos dronas pirmą kartą atakavo Rusijos kariuomenės taikinį separatistų užgrobtoje teritorijoje. Kaip turkiški bairaktarai keičia karo rytų Ukrainoje pobūdį. Informaciniai karai. Kremliaus propagandininkų operacija Ghostwriter. Pažangi Estijoje pagaminta įranga Lietuvos ir Baltarusijos pasienyje mato per 30 km. Dokumentinė laida Mūšio laukas šeštadienį 13 val. Per LRT+.